Sveiki sugrįžę iš Atbilds, aš Nerijos ir šiandien tęsime darbus prie Civico. Tai pradžiai, matot, vairo kolonėlę visą nusišvečiau, pakeičiau varžtelius, čia prasidažiau, dabar pakeisiu antgalius. Iš tiesų, tai ne juos pradžiai darysiu, jei mesiu į variklio skyrių ir tame atsuksiu antgalius ir pasikeisiu naujus, čia turiu naujus. Šiandien dar planas prasirdyti saloną ir tuomet užvyrinti tą kasvapui darytą skylę. Ir jeigu spėsiu dar papildomai, pabandysiu suspėti prisukti armuotą stabdžių žarneles ir maksimaliai susirinkti po kapotu. Tai ką, kimbam prie darbų, žiūrim kaip sekasi. Nepamirškit paspausk like ir subscribe, jie tikrai padeda. Darbai kaip visuomet einasi lėčiau, neįtikėtasi. Na, taip jau būna prie tokių projektų. Tai, kaip matote, uždėjau vairo kolonėlę, pritvirtinau antgalius, traukės viską. Išploviau ir pritvirtinau vairo užauginimo spiną. Taip pat perinkau supratus ir juos sudėjau su naujais armuotais gel stabdžių vamzdeliais. Jeigu kam reiks, galite kreiptis į mane, irgi galiu jums tokių parūpinti. Šiek tiek pakėliau koiloverius, nes kol mašiną stumdau, nenoriu, kad jinai būtų labai žemai. Patogiau šiek tiek dirbti. Dabar lendu į saloną ir bandysiu pagaliau remontuoti tunelį. We'll be right back.
staigis. Įvyrinta. Tiksliau, įvyrinta iš viršutinės pusės. Šiek tiek apvyrinau, nepilnai, daugumo vietų. Dabar užpurškiau savo mėgstamą Brunox. Nežinau, ar jis gerai ar blogai, bet kol kas pasiteisino. Tai dabar šiek tiek palauksiu, kol išdžius. Tada užglaistysiu, pašveisiu, kad atrodytų normaliau. O iki kol džius, tai išimsiu matyti viską iš salono, kad čia nesimaišytų. Tada pagrindosiu, paglaistysiu, pašveisiu ir turėtų būti ledas. Tai ką, keliaujame į timelapsą. Tai šiandien matyti tiek, įvyrinau, nušpakliavau, užgruntavau ir nudažiau šifterio tvirtinimo vietą. Kitą kartą montuosime panelę su pečiuku ir pagaliau galėsime pradėti surinkinėti variklį ir tada jau lėkti trasą. Nepamirškite paspausti like ir subscribe, jie tikrai padeda ir iki kito video.